Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite dalį nuo sumokėtų gyventojo pajamų mokesčio Žalgirio krepšinio klubui, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias į ateities pergalės. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Ne Dimšos stiliumi, sakykime taip, iš arčiau Dimšo tokius metimus mėgsta atlikti, čia buvo labai toli nuo krepšio, o Martinas Gebenas. Marius Grigonis, nervingas šių rungtynių pradžioje, kol kas visus tolimus metimus prametė. Vokapas, taiklus jo metimas iš trijų taškų zonos. Belgas šios dienos rungtynėse, kol kas be taškų. Žalgiris, žinoma, akcentuoja gynybą prieš varžovų lyderį Lukas Lekavičius. Manulio kompiu rodo, kaip reikia tai daryti. Du taškai. Prieniškių gretose Dominikas Domarkas jau pasiruošė sugrįžti į aikštelę. Jokubaitis paleido jį, Patsevičius ir Rokas Jokubaitis išrašo baudos kvitą už tai. 7 sekundės iki kėlinio pabaigos. Lukas Lekavičius, sunkus metimas, bet net ir per ilgą rankį Tomą Digbel. Lukas Lekavičius paleidžia taiklų savo firminį flauterį. Marekas Blaževičius. Kol aikštelėje nėra sunkia svorio Martino Gebino, gali būti šiek tiek ir lengviau būdos aikštelėje. Prieniškiams kita vertus Marekas Blaževičius irgi gerai mato aikštelę, o Paulius Jankūnas 27-18 sužaidus 2,5 minutės ir Kauno Žalgirio komanda antrą kartą šios dienos rungtynėse štai taip sužaidžia ir lieka tik 4 sekundės Žalgirio takai, Tomas Vokapas išmeta gerą metimą ir Marius Grigonis dabar atsilygina rezultatyvų perdavimų, na, Prienams Dabar ir Gebenas, ir Rubitas yra aikštelėje. Žalgirio komandos galingi bokštai. Ir čia jau niekas nesuspėjo prie Martino Gebeno. Tokie aukšti perdaimai. Mažai žinomas aukšta ūgis kol kas Lietuvos krepšinio gerbėjams. Nacionalinėje krepšinio lygoje tikrai žaidė galingai Vilniaus Perlo gretose. Vilniaus ryte buvo praktiškai nepastebimas. Prienuose gal turės ir daugiau erdvės atsiskleisti. Rankos gana ilgos, tvirtai fiziškai sudėtas, galintis būti tokiu mobiliu penktuoju numeriu. Būtent tokiu jis ir yra Prienuose. Aišku, trūksta tikslumo, trūksta užtikrintesnio metimo, ypač iš distancijos. Jokubaitis. Ištampo. Jau trečią kartą iš eilės. Betsafe-LKL piligrimų. 6 taškai lieka iš Žalgirio pranašumo. Ragina savo komandos draugus, atsarginių suolos Prienų pusėje gintis dar aktyviau, Grigonis įleidžia pirmą tritaškį metimą. Žalgirio komandos bet kokia ramybė arba priartėjimas jos gali kainuoti brangiai kauniečiams. Maksimali koncentracija, to aišku ir reikalavo Martinas Šileris, paprašęs minutės pertraukėlės labai anksti. Trečiajame kėlinyje Jankūnas įpila tritaškį ir tai, kad Paulius Jankūnas. Digbe netidus, o prieš Roką Jokubaitį toks negali būti. Rokas Jokubaitis. Dabar jau kyla klausimas, kokių dar jis dėjimų atliks šiame Betsafe-LKL sezone, nes Martinas Šileris turi savo filosofiją ir jos šiaip jau gana griežtai ir tolygiai laikosi visą šį sezoną. Rubitas. Rumbauskas nepasidavė tam klaidinančiam judesiukui. Vasturija nelengvas, bet taiklus metimas. Kad ir kokios būtų Prieniškių pastangos, Kauno Žalgiris šiame kėlinyje vis tiek išlaiko tą pačią didžiulę persvarą. Na, 12, dabar jau ir 14 taškų. Žaidžiant prieš Kauno Žalgirį, bet kuriai komandai Betsafe-LKL pirmenybės yra tikrai didžiulis nuotolis. Na, ir visi 5 taiklus baudų metimai. Taigi, iš 9 taškų daugiau nei pusė Lekomtas metė baudomis. Gebenas... Buvo jis ir prieš porą dienų mačia su Dzūkija pakėlęs pabaigoje nuo suolo žaidė 3 minutės surinko 2 taškus. Vasturijos metimas netikslus.
Sušinskas pašoko per anksti ir Rūkštavičius įsirašo. Atkovota kamuolį, o Lekavičius dar vieną tritaškį. Bet Stivas Polis Vasturija gauna bloką nuo Tomo Digbe. Ir Lukas Lekavičius dešinė ranka. Dešinė, kairė. 2 sekundės Žalgiriui, 2 ir 7. Jokubaitis, sunkus metimas, bet Rokui Jokubaičiui sunku nebent rytais keltis iš lovos eiti į trinį. Jokubaitis, Jankūnas, Lovernas, 2 plus 1. Džiofri Lovernas. Asturijos perdimas Jokubaičiui, nu, vat, jeigu tokį Jokubaitis būtų idėjęs, aš būčiau padėjęs ausinės ir baigęs iš vis šitą savo Patsevičius. Dabar prieš Tyvą Vasturiją. Vasturijai be pagalbos šansų nėra, Paulius Jankūnas tą žino ir jo pagalba tokia, kad varžovai klysta dar kartą. Džiofri Lovernas, galinga ir gražu, nors ir...